Tęsiam aktualių tiesioginę laidą nauja diena. Pirmoji daly matėte prezidento svarbiausią santrauką pasisakymo. Kaip žadėjo, mes aptarsime dabar su politologais, kolegom, specialistais. Saulius Spurga su mumis, Mykolo Riomerio universiteto politikos analitikas. Sveiki, Sauliau. Labą dieną. Ir netrukus turėtų būti taip pat Darius Kuolys, buvęs prezidento patarėjas, visuomenininkas, gerai išmanantis prezidentūros koridorius. Kol kas nėra ryšio su juo, bet turime laiko, pakalbėsime su Saulium per tą laiką. Tikiuos, kad turėsim ryšį ir su Darium Kuoliu. Taip pat šiek tiek vėliau laidoje, trečioje dalyje, aptarsime, kaipgi Seimui sekasi, na, kažkaip, sakykim taip, kontroliuoti situaciją pasienyje, kai kurie įstatymai priimti arba bent jau po pateikimo yra kritikuojami dėl žmogaus teisių pažeidimo. Visi žmonės, visi turi savo teisės, net ir migrantai, mes kartais pamirštam, turi žmogaus teisės. Apie tai teks priminti, kalbantis su politikais, apie tai šiek tiek vėliau. Sauliau, iš tikrųjų, Gitanas Nausėda buvo paklaustas apie klaidas. Jis atsakė į tą klausimą, jūs galėsite tai irgi pakomentuoti, tačiau jūsų akimi žiūrint, kokią esminę, galbūt kelias, bet esminį, išskirkite jūsų manimų padarytą jo klaidą per šitos dviejus metus. Apie klaidas kalbėti sunkoka, todėl kad procesas vyksta ir jeigu prezidentas pats nemato padarytų klaidų, tai bet koks kitas vertinimas tai būtų politinis vertinimas. Bet pažiūrėkime į jo deklaruotas vertybės, į jo deklaruotus tikslus. Tai buvo suvienyti politinį gyvenimą, jis tai tikrai pasakė užimdamas šitas pareigas ir taip pat kurti gerovės valstybę. Pats prezidentas beje pripažino, kad tikslų jis ypatingų nepasiekė, bet kalbėjo, kad jam liko dar 3 metai. Taip, kad aš neįvardyčiau, kad tai yra klaidos. Tačiau sakyčiau, kad tai yra tam tikros silpnybės. Ir vis dėlto tie pažadai buvo pernelyg skambus. Įdomiai, jis kalbėjo pats, ar ne? Ir mes su jumis prieš laidą šiek tiek tai prisiminėme, kad tarkim jisai mažiau reaguoja arba mažiau skaito komentarus, nors man tai būtų sunku patikėti, kitaip tariant, manęs neįtikino tas jo pasakymas. Taip pat jisai pasakė, kad daugiau kalbasi su žmonėmis, bet kas tie žmonės, ar ne, visi mes žmonės, tai su kuo jis ten kalbasi ir norėjusi biški detalesnio atsakymo. Ir taip pat tarp klaidų jis pasakė, kad galbūt mažiau vartoja žiniasklaidą, kas irgi suprantama, nes ten nemažai kritikos prezidentui. Kaip, Sauliau, manote, kiek nuoširdus jis buvo atsakydamas būtent tai, ką aš dabar priminiau? Aš manau, kad jisai buvo nuoširdus. Tai jau yra ta pati tendencija, kurią mes matome nuo gegužės mėnesio. Prisiminkime, buvo paskelbtos prezidentūros inicijuotos gyventojų apklausos ir tai buvo tie klausimai jau parodė, kuria kryptime eina prezidentas ir jau tada mes kalbėjome, kad galbūt prezidentas remsis žmonių nuomonę, kuri užduodant klausimas jau maždaug aišku, kokia ta nuomonė ir štai dabar nėra labai korektiška tokio aukšto lygio politikui sakyt, kad jisai neskaito žiniasklaidos ir tas pasakymas, kad jisai kalba tiesiai su žmonėmis, tai niekas iš pokalbių su žmonėmis negali susidaryti nuomonės, kokia yra žmonių pozicija. Tuo labiau, kad prezidentas neturi būti tik atspindys kažkokios tai nuomonės. Vis dėlto kartu jis turi būti ir lyderis, turėti savo poziciją ir vesti kažkur tai žmonės, įtikinti juos, jeigu jie klysta. Kita vertus, pažiūrėkime, su kuo prezidentas kalba. Jis randa laiko susitikti su opozicija, jis kreipiasi į šeimų maršą, bet jis neranda laiko susitikti su ministre pirmininke ir patarėjų lygmenyje atrodo užstrigo nusiųstas kvietimas susitikti su LGBT bendruomenės atstovais. Taip, kad neatsitiktinai juk būna to informacinių šaltinių kur kas daugiau ir su atskirais žmonėmis kalbėdamas tu tos nuomonės nesusidarysi.
Taip, ir kalbant apie žiniasklaidą, bent jau vėlgi manęs neįtikina, kad jis neva nelabai skaito ir nemato. Didžiausia grupė prezidentūroje viešųjų ryšių, 14 žmonių, tai jeigu ir pats nespėja, tai jam tikrai yra kas atneša ir parodo. Ir čia irgi mano manimu jis nebuvo nuoširdus, bet tai subjektyvu, kiekvienas gali vertinti asmeniškai. Dabar berods Darius Kuolys vis dėlto prisijungė, ar aš teisingai suprantu? Taip, sveiki, sveiki, esu prisijungęs. Sveiki, Dariu, malonu Jūs matyti, buvęs prezidento patarėjas, visuomenininkas. Dariu, ką Jūs, mes su Saulium Spurga pradėjom apie klaidas, Jūs išskirtumėt kažkokią, matote, esminę prezidento galbūt vis dar daromą klaidą ar padarytą klaidą, nes klaida gali būti ir veiksme tam tikrama, ne taip kaip mum atrodo, bet labai nesiplečiant, kas Jums labiausiai atrodo klaidinga jo veikloje? Na, paprastai kalbama apie stipriasias pusės pradžioje ir mėginama pasidžiaugti žmogaus darbais, jo labiau, kad jis porą metų, šitas muo yra tautos išrinktas ir porą metų vadovauja Lietuvos Respublikai. Bet jeigu jūs norite nuo klaidų pradėti kalbą. Taip, aš esu kalbėjęs ir viešai, kad... Paaiškinsiu, kodėl noriu pradėti nuo klaidų, nes mes parodėme laidos pirmoj dalyje jo kalbą, kaip jisai ten giriasi viskuo, ką padarė. Tai jau mes padarėme, tai dabar natūralu, kad norisi pakalbėti ir apie klaidas, kad būtų balansas, galų gale žiniasklaida yra ir turi būti kritiška. Dėl to dar jau paaiškinu, prašau, atsiprašau, kad nutraukiau. Gerai, gerai, bet aš apie pozityvius dalykus irgi norėčiau keletą pastabų pasakyti, bet klaida, vienintelė klaida, tokia stipriausia, ryškiausia, mano supratimu, prezidento Gitano Nausėdos, yra komandos silpnumas. Jūs jau pastebėjot, kad komandos didžiąją dalį sudaro viešųjų ryšių meistrai, bet intelektualinis pajėgumas kitų sričių yra gana menkas. Ir jeigu Gitanas Nausėda nori būti tikras, rimtas valstybės lyderis, jam reikia stiprios komandos, labai intelektualiai stiprios pajėgios komandos. Tai va tos komandos dėja mes nesulaukėm ir per porą metų Gitanas Nausėda mėgina daugiau remtis viešaisiais ryšiais. Ir jam kartais pavyksta, kartais ne, bet nuoseklios tokios politikos, dėja per porą metų mes prezidento nuoseklios politikos nematome. Nėra visiškai blogai, bet turint galvoj, kad kiekvienas žmogus išrinktas prezidentu gauna istorinę unikalią galimybę padaryti savo kraštui, savo šaliai kuo daugiau. Tai man truputį gaila, kad Gitanas Nausėda nėra išnaudojęs tų galimybių, kurios jam atsivėrė kaip Respublikos prezidentui iki galo. Kaip Jūs mano, Dariau, ar jis tai supranta, ką Jūs dabar pasakėte, bet labai trumpai? Gal ir nelabai. Gal ir nelabai. Nes ir šitoje kalboje, čia apie tokius prašovimus norėčiau kalbėti dabar. Prezidentas kritikuoja sveikatos apsaugos ministrą, kad vakcinavimas nepavykęs ir taip toliau. Bet klausimas, o kągi darė pats prezidentas, matydamas, kad stoja vakcinavimas, ar ne? Jis iki šiol nėra paprašęs vyriausybės vakcinavimo plano, strateginio plano, kuris leistų prezidento iškeltą ambicingą tikslą įgyvendinti. Tai čia šiuo atveju prezidentas neturi būti komentatorius įvykių ar vyriausybės veiklos politinis komentatorius. Jis turi inicijuoti veiksmą, politinį veiksmą. Kitas dalykas, prezidentas kalba apie tai, kad, kaip jis vadina, migracijos krizė. Migracijos krizė stokoja koordinuotų sprendimų. O kasgi turi koordinuoti, jeigu ne valstybės vadovas ir valstybės gynimo tarybos pirmininkas? Prezidentas sušaukė valstybės gynimo tarybą, bet mes matom, kad ten irgi neatsirado net sutarimo, kas nutiko Lietuvoje su migrantais. Prezidentas kalba apie migracijos krizę, tuo metu Seimas vakar kalba apie hibridinę agresiją.
Tai yra visiškai skirtingi, diametraliai skirtingi situacijos vertinimai. Dar jau sekundę aš įsiterpiu, mes jo kalbėsime šiek tiek vėliau laidoje. Grįžtam pas Saulių Spurgą. Sauliau, kaip jūs matote tas tikrasias konflikto su valdančiaisiais priežastis? Nes kiek man žinoma, neoficialiai, ar ne, tikrosios priežastis yra tam tikrų žmonių nepaskirimai. Tarkim, Nausėda norėjo matyti Astą Skaisgirytę užsienio reikalų ministrė, valdantieji tam pasipriešino ir taip toliau. Ir nuo to prasidėjo galimai tie visi konfliktai. Dabar Ingrida Šimonytė neateina Liepos 6 į priėmimą, Arūnas Dulkys neateina Liepos 6 į priėmimą, gauna kritiko šiandien Arūnas Dulkys iš prezidento. Jūsų akimis, kiek tai susiję ir kiek ta tikroji politika, kurios mes nematome, būtent pasimato per tokius dalykus? Taip, tai pasimato, yra ir daugiau veiksnių. Prisiminkime ir ginčą dėl Europos vadovų tarybos, prisiminkime tą vadinamą atšalimo laikotarpį, kai valdantieji norėjo paskirti du ministrus ambasadoriais. Tų priežasčių buvo daug, o pastaruoju metu išryškėja ir vertybiniai skirtumai. Taip kad manau, kad čia turi įtakos ir asmeninės savybės, tam tikras simpatijos, nesimpatijos ir taip pat ir politiniai dalykai. Gaila, bet tą, ką paminėjo ir gerbiamas Darius, yra svarbus labai klausimai ir pandemijos suvaldymas, migrantų krizė, Astravo klausimai ir vis dėlto gyvybiškai svarbus klausimai, kuriais nesugeba rasti bendros kalbos valdantieji su kartu su prezidentu. Dariau, kaip jūs, nesiplečiant labai laiką senka, komentuotumėt vo tai, ką aš ir Sauliaus Spurgos paklausiau, būtent tai, ką matome paviršyje, bet iš tikrųjų aisbergas yra po vandeniu, ta didžioji jo dalis, tie tikrieji nesutarimai tarp Šimonytės, Dulkio, Nausėdos, jie tokiu būdu išeina į paviršių, bet tai, kas po vandeniu, tai, kas vyksta nematomai ar ne koridoriuose, ką jūs matote, kas ten vyksta? Aš matau tokius žaidimus smėlio dėžėse. Ir vaikiškus žaidimus, paaugliškus žaidimus, tiek vienoje, tiek kitoje smėlio dėžėje. Ir būtų labai gerai, kad Lietuvos valstybė įgytų solidžią valstybės komandą. Ir už tą valstybės komandos subūrimą, sutelkimą yra vis dėlto atsakingas valstybės vadovas. Jis neturėtų pradėti polemizuoti su užsienio reikalų ministru dėl žmonos, dėl kitų dalykų. Kartais tiesiog nereikia tėviškai pasielgti su nesubrendusiu paaugliu, bet nepereiti paauglio laikyseną. Tai vat čia aš matau brandos, tokios abipusės brandos stygių. Užsienio reikalų ministro pasišiaušimas prieš valstybės vadovą irgi atrodo vaikiškai, nebrandžiai. Bet šiuo atveju prezidentas turėtų sugebėti paauglystės laikotarpį išgyvenantį politiką, edukuot, traukt, jo brandą pasirūpint, jį tėviškai paglobot, paauklėt, kad vis dėlto atsirastų stipri Lietuvos komanda. Šiandien šito nėra ir mes atrodom vaikėsiškai labai dažnai. Na, prezidentas pats kaip politikas turbūt dariau, kaip jūsų akimis, na, paaugliu gal nepavadinsi, bet arti to, ar ne? Prezidentas yra ilgą laiką stebėjęs politiką. Jis yra geras politikos komentatorius. Ir dėja, kartais jis ir išlieka politikos komentatoriumi. Ir tai yra blogai. Prezidentas turi inicijuoti įvykius. Jis turi eiti priekyje. Jis turi būti intelektualus. Vienas dalykas, prezidentas nėra nuoseklus. Mane tas irgi truputėlį liūdina. Jeigu prezidentas pasakė, kad piliečių balsas turi būti girdimas, ir puiku, aš sveikinu, kad prezidentas nevengia bendrauti su visuomenė. Taip turi elgtis valstybės vadovas, jis turi bendrauti su visuomenė. Bet tada būk nuoseklus iki galo ir reikia šitą liniją ryškinti iki galo. Šiandien mes neturim naujojo ar ne referendumų įstatymo. Kodėl prezidentui jo neinicijuoti, jeigu jis sako, kad piliečiai neturi teisės į referendumą šiandien? Iš tikrųjų neturi. Taip pat nuoseklumo, kad ne viešųjų ryšių logika diktuotų prezidento veiksmus, bet respublikos kūrimo logika, valstybės kūrimo stiprinimo logika. Šito labai norėtųsi. Bet keli akcentai buvo stiprus ir reikalingi prezidento kalboj. Man, pavyzdžiui, labai atrodo sveikintina prezidento pozicija, nors jis iš bankų atėjo žmogus, kalbėjimas apie socialinį teisingumą.
Ir tai, kad tą kepamą bendrą į pyragą mes vis dėlto neteisingai dalinamės. Šito labai stygo tokio kalbėjimo iš valstybės vadovo pozicijos. Turim staptelti, jo laikas mūsų visiškai baigėsi. Aš dar tik labai trumpą klausimą Sauliui Spurgai. Sauliau, jeigu vienu žodžiu apibūdintume 2 metus, koks tai būtų žodis? Aiškios linijos kol kas neturėjimas. Ačiū Sauliui Spurgai, ačiū Dariui Kuoliui, buvusiam prezidento patarėjui, Sauliui Spurgai, MRU politologui. Netrukus tęsime laidą, dabar trumpa pertraukėlė, kalbėsimės apie tai, kaip Seimu sekasi valdyti migrantų krizę, nes vakar buvo pradėti priiminėti tam tikri įstatymai. Netrukus grįšime.